Justinas Marcinkevičius. Grybų karas. Ei, tai vyja, pinavyja, visą dieną grybais lyja. Visą dieną nuo pat ryto grybai krito, krito, krito. Kai lietus nustojo lyjas, pražydėjo pinavijos. O miške išdygo grybų 130 sodybų. Šitų grybų pulkaunykas buvo storas baravykas. Jis ūsus po beržu raitė ir grybus nuo kelmo skaitė. O kad skaičiaus nepamirštų, tai skaičiuodavo ant pirštų. Jo žmona, riebi paliepė, savo vyrui kartą liepė. Nors tave ir žmonės giria, bet esi netikęs, vyre. Viso miško grybų gėdai, kaip tu savo žmoną rėdai. Štai šį rytą 2 ruduokis iš manęs po krūmų juokės. Pažiūrėkit, koks sijonas, nei jis baltas, nei raudonas. Skrybėlaitė nemadinga. Ach, kokia aš nelaiminga. Koks tu grybų pulkaunykas, jei per dieną rioksai dykas. Eik, sakau, greičiau į karą ir parnešk man šilko skarą. Baravykas, kad supyko, o supykęs, kad suriko. Trenkė kumštimi į pušį. Grybai, eisime į mūšį. Ką sutiksim, tą užpulsim. Ką pagausim, tą prikulsim. Sušnarėjo aukštos pušys. Tai bus mūšis, tai bus mūšis. Lepšis tarė. Ką jis daro? Aš visai nenoriu karo. Man ir taip supuvo kotas, o be to esu pilvotas. Kaip aš diržą apsijuosiu, kaip aš eisiu, kaip dainuosiu. O paliegėlis bobausis šitaip tarė pasiklausęs. Aš girdėjau, kaip paliepė, vyrui eiti į karą liepė. Eik, jis sako, mano vyre, ir užimki visą girią. Būsiu girios karalienė, aš ponia Baravykienė. Baravykas ir paklausė. Ką tu čia plepi, bobausi? Kad užriks ant jo kazlėkas. Koks tu vyras, pašlemėkas? Nors mane žmona ir bara, aš vis tiek einu į karą. Ir gerai darai, kazlėke. Iš toli kelmutis rėkia. Išsirovęs storą pušį, aš taip pat einu į mūšį. O žmona kelmutį spirė. Niekur neisi tu, pipirė. Jau geriau rytoj iš ryto paieškotum kelmo kito. Mūsų didelę šeimyną šitas vos beišmaitina. Neklausyk, bičiuli mano, ką tos bobos beišmano. Jį kazlėkas nuramino ir žvejot pasivadino. O gražuolė ūmėdėlė vestuves tą dieną kėlė. Ir nelemtą karo žinią ji išgirdo per kaimynę. Kad suspigo ūmėdė, aš apalpsiu, kur kėdė. Raudonikiai pasirėdę jai pasiūlė minkštą kėdę. Ir nukrėtę nuo pušų davė jai rasos lašų. Ūmėdėlė atsigavo, grybų vyno paragavo, bet vos spėjus atsimerkti, ji tuojau pradėjo verkti. O tuo tarpu karo žinią vėjas paskleidė pušyne. Ir, išgirdę karo gandą, žvėrys baisiai išsigando. Vilkas šitaip tarė lūšiai. Sako, grybai ruošias mūšiui,
Ar girdėjai, lokio guolį jau kažkas nakčia užpuolė? Negirdėjau gando tokio. Tai paklausk brolelį lokio. Vos ištrūkęs, sako, gyvas. Tai man dyvas, tai man dyvas. Einam tartis pas grybus. Varge, varge, kas čia bus? Ir abu ieškoti išvyko pulkaunyko baravyko, to narsuolio grybų vado. Paukštą pušim jį rado. Pralemeno vilkas gailiai, nusišėrė mūsų kailiai. Ir pilvai visai sunykę, ponas grybų pulkaunykė. Atgabensim šilko skarą, atidėkit, prašom, karą. Ne, atsakė baravykas, miško grybų pulkaunykas. Jau pulkus antai rikiuoju, pasiduokite geruoju. O paliepė vyrą gyrę. Taip, teisingai, mano vyre, mes kariaujam už teisybę. Marš į mūšį, mano grybė. Eik, priimk karių paradą. Grybai šaukia savo vadą. Ir išėjo baravykas, miško grybų pulkaunykas. Ant šaknies pasilypėjo ir karius skaičiuot pradėjo. O kad skaičiaus nepamirštų, tai skaičiavo juos ant pirštų. 1 šleivas, 2 kreivi, 4 pusiau gyvi, 5 mažas ir kuprotas, o 6 įlūžęs kotas, 7 visai seni. Kokia armija šauni? Besakstydamas sermėgą iš namų kelmutis bėga, bet prie jo žmona prikibo. Neišleisiu, sako, grybo. Ūmėdėlė kaip jaunikį atlydėjo raudonikį. Kai visi išsirikiavo, paeiliui išsiskaičiavo, ėmė gaust kovos trimitai. Tira-rira, titai-ritai. Vėjas vėliavas tik taršo, skrenda aidas grybų maršo, o ant kupsto grybų žvalgas į visas puses tik žvalgos. Jis ūmai, kad šoko bėgti, o pribėgęs ėmė rėkti. Grybai, slėpkitės greičiau, aš grybautojus mačiau. Kas duobelę prasikapstė, kas po lapais išsislapstė, kas po krūmų susiraitė, lepšį priglaudė eglaitė. O paliepė, kad įtūžo ir perpus iš baimės lūžo. Į aikštelę tuo laiku atlėkė būrys vaikų. Jie paliepę apžiūrėjo ir į šalį pamėtėjo. Ir pasakė mokiniai, sukirmijusi seniai. Palingavo galvas pušys. Štai kaip baigės grybų mūšis.